Кино. А, ну ты ее ж Моня Семен, так я ее не вижу. Геры. Ир встаю. Не субок, не рев. А, ты помой. Нас лаймесим. Небент юс лаймету. Šiemet nepretenduojam į pirmą vietą, nes va, kolektyvas... Mes gale vilkti. Žinot, Tadas apdairė, žinot. Ja. Tai jau pasiėmė, kad filmuot galėtų ir glos ir tai filmuos. Ei, galbūti mane! Įdėsime į priekį. Tai reikėjo pasiūrėti kokius santelį, tai aš vandenį praėjus galvą. Tai jau turbūt, kad... Ir gyvenvietės gale stovi toks lieptas, toks sukaltas. Kai sustosim, to apžiūrėsim, nes per daug nenuvarysim. Tai rytoj tik tai, Elgi. Čia rytoj bus pirties. Mes kad šiandien jau iki pirties nedavarysim. Tai va, tai jo, aš sakau. Ne, žinokit, čia mes labai greitai nuvarysim. Jo. Tokie čia visi, žinai, tri tokie varikliai susirinko. Čia galima išlipti krantą, pasivaikščiot, pasižiūrėti, čia gražu yra. Ir svarbiausia, krantas gražu ežere. O upė jau taip gražu žiūrėti, bet jau nebus kur išlipti. Tai sutepkit, kad negirdėtų. Vienas pas mus, bet katra salutis. Eik tardai čia nefilmuot, tave filmuot. Tai atimsim kamerą. Ar tai rankant nervas ir... Galo nėra. Kestas. Pernai Danielis kiemaškė vaikščiau raudonu. Operatorius filmuoja, reikia prašiai pasirodyti. Šipsokite, nesikeikit. Jo, nesikeikit.
Хебра, klausykit, o kas ten taip užvarė ant šono, eikit jūs savo. Normaliai dėti reikia, o šono pastatė kažkur. Labai įsibėgėjom ir... Jo. Danielius dabar galvosiu, dalis ir negas, ką čia gali žiūrėti? Oi, Danieliu, užfiksuotas, aš žiūrėjau, užfiksuotas, pasigėrė ir žiūrėjau. Patė gyvatė, čia nevalgė gyvatė. Aš taip paragausiu. Svaigstu. Nu, apsinuodėjęs svaigstu. Jo, sakys, šitas gabaliukas užnuodytas, dabar kitą paragausiu. Matai. Pjausik visą. Ne, tai aš po gabaliuką. Visą pjausik. Nori? Geriau negalvot, ką esi įmint, dar bus viskas gerai. Panašiai tokį patį. Vienos poros sirkų nepaimė. Kodėl? Nu tai... Va čia, va, aš su dvi tarčių variklių. Tai ko, dviejos poros turėtų būti? Čia atsarginis varikliukas atsirado. Čia gavo ar gavo, tai geriau neimkite vasarą, kad pradžiūtų šiek tiek. Oi, mes išaiškinti. Lip greičiau išaiškinti. Palauk, čia vandens prilaistinti. O ne, tai kad ta dažnai miega. Ai, filmu. Bet kaip sakoma, šaukštai po vakarienės. O, jo, kaip sakoma, labai gera proga ir pavyksta. Danielius greitai. Aš norėjau ir tvų, ir tvų, nesvarbu, kad čia jės. Gerai, pradėjai. Įsidirbuok. Viskas yra kontroliuojama. Nu, neišvengsime. Tadas sirbuoja tarp kitko, dokumentuoja viską. Jeigu kils abejonių. Klausyk, Danieliau. Su tu matai, parodyk viską. Klausyk, Danieliau, plauksi su laimimu ar kaip? Atsuksim filmą. Jeigu ką, pas ką valgyti yra vietos. Šašlykų nepaimim, tai bobas, bus vietos. Bobas, kaip sako, iš valties, valčiai lengviau. Apie bobas nešnekėsim. Šitą dieną šį kartą. Na, tai gaila, nenufilmavai. Tokio, o Jėzus Marija. Bliūdė, apsivertė valtis, nuo lemtas įlipimo. Eina savo. Eina šį kartą. Ei, nesvarbu, kur aparatas. Matėt vaizdų. Nematėt vaizdų. Kas ten buvo? Lemka išgriuvo su visam baltymu. Lenkai, yra užfiksuota, pas nuotraduką galėsi žiūrėti. Su tadu nematėm nieko. Realybė toli. Aš Laimai sakiau, kad čia nėra šanso pirsto, o lipdamas prie kranto bliūdė, vyras išvirto su visa valtimi. Yes. Ne, Eugenija, jis pamatė tave ir buvo pakęs. Kaip sakai? Jis tave pamatė ir buvo pakęs ir badarė nepataikė. Man atrodo, kad jis vėrė kitas dalykas, kad puolė į krantą. Вес, как няшу, да?
Kur ten buvo? Patys geriausias. Ar Renatas? O šiuo tikrai žmonės? Jis basas visą kartą. Nuosit, Bet aš ten, kur buvau, tai tik nekrėtų. Čia, jūs nemaldė, čia prisigalvoju. Specialiai. Prisigalvoju, paskui kalba. Pastatą neužfiksuotą niekur. Gerai, gerai, čia mes susitikysim. Ačiū pasakytumą, jisai susitikysim. Ačiū. Она там пила.
ten kiršta kažkur. Čia ne tas pista, kad ne tas, apie kurį kalbėjom. Ir dar dedasi toks. Bet iš bėdos ir šitoks gerai. Nu, kas po 25, kas po 50. Nu, puikumėlė. Inžinieriniai renginiai. Savas daug pažiūrėtų. Im patėjau. Sekantį kepsim Danielį, ne? Ne, tai gali man štai... Ne, bet tas užikpodžio tvarė, kad jau prisikrausiu, čia kitiems neliks. Ramiai, ramiai, leiks viską. Toko dantį čia yra jo? Dingo. O kas šaukštą nugnybo? Jo, šaukštą čia mano jau. Aaaa! Kaip sakant, susivokiau, kad ne pirštų darytas. Danieliau, kaip sakoma, jeigu nenujauti, kuo tai nepasakosiu. Nu, tiesiog. Jau pasuko radikaliai visai kitą pusę. Leidžia tą pakvėpuoti. No way! No way! Visiem pabiški. Geriau nei špygus. Jau tom dešrelėm gana. Ne. Vienam ieškui tai gana. Atėjo maksimalių išbandymų metas tom dešrelėm. Tas pirma, ne, apkėsti. Šitą jau galima ir negeras. Duok, tegu valgo žmonės. Ar norės? Norės. Šaputė, duoš. O čia makarončių neliko, duonykiai. Nereikia, nereikia. Makaronų nedaug, bet galiu įdėti iškėti. Aš ir namuose valgo. Labas, jis dabar pirmo vietos galėtės. Antroje esi Danielio vieto, irgi nėra blogai. Dėja, man nepagyvau. Dar prizinė vieta, Danieliau, trečia. Čia turi būti metas. Nu, kaip sakoma... Toliau. Nedaug trūko, Danieliau būtum laimėjęs. Jo, čiučius čia trūko. Dabar jūs į pirmą vietą pastatė, tai vis tiek toli. Dabar jis pirmo padarė. Išmušė ir pasakė. O, bet jis jau jo, gerai. Čia padarė, čia šansų beveik nėra. Ką? Beveik nėra šansų. Ragai. Beveik nėra šansų. Jau jam tai tikrai jis dabravai. Iš tikrųjų išmirė. Tikrai? Tai pirmai sakė. O, gerai. Dar išlaikė. Dabar jis dabravai. Nėra.
Čia klausimas. O kitą dieną tai visai nėra. Kaip su tavi dabar lakai? Gal iš vis mes keliamės anksti rytą. Ieško. Įdant laiko būtų. O klausyk, Danieliu, jeigu mes taip panorėtumėm šiek tiek laiko sutaupyti, gal ne? Kaip gera namie. Kam kalbėt, kam tylėt. Taip, kad mes duosim tavo sveiką. Žiūrėk, tai jie filmuoja ten. Mane vis taip. Labas, mama. Linkėjimai močiotei. O jūs man norite brindžido, Dilma? Kadangi, Danieliau, kadangi jie yra pavojingi visuomeniai, tai yra dabar laikinai užizoliuoti. Mes rytoj žiūrėsim, kaip jie elgsis, gal mes juos išleisim. Dabar jie yra atskirti nuo visuomenės, nes jie... Nu, šiai dienai nedidelė grėsmė kelia, bet šiokia tokia kelia grėsmė visuomenėje. Izoliuoti tai jau nebekelia jūsų. Mes galim juos žiūrėti. Atsiprašau, pizdavotis galim. Bet jie irgi galim. Bet jeigu jie ištruks iš galimų priemonių, išbėgs į viešumą. Dabar galima užlaikyti truputį. Mes laikysimės, Danieliau, kaip įmanoma didesnių saugumo priemonių. Kaip tu pasakėjai, man dabar iš kažką neramu pasidarė, kad gal čia garantuoja, tokia nelaimė. Kad taip užrakinti, kad neišlys iš ten. Tuo mintis? Nežinai, kur paskui kopija kasetė, kur atsiras. Ar publicistiniai laidoj kur duoj? Darbė šefo ant stalo. Ar pa šefo ant stalo, per televiziją nežinau. Ketvirtadienį iš ryto ateina šefas, žiūri iš karto. Svarbiausia, kad ateisi į darbą, nei tarsi šefas jau bus viską peržiūrėjęs iš anksto. Svarbiausia, kad darbo metu visi biukauja. Tai va, labai smagu, kai išgėrė, tai ne visiems švyti. Tai labai geras gėrimas. Tiesiog ratukų pas jūs, gal kas nori. Oi, čia duona kepta. Danieliau, netem gumos. Aš irgi iki bardos įsipurškiau. Atsiprašau, bet aš neįgavau, jeigu tai nežinau. Ir ją. Savo laikę jau baigė, tik chemija ruliuoja. Įsipurški nuo pėdų iki galvos, paskui žiūri, kad dama vis tiek kanda. Toj vietoj, kur tik buvo. Ne, tarp kitko, žinai, padeda, kai į tą uodą papurški, tai jisai pradeda prerendotaciją. Jisai pradeda muistytis. Jo, trumpam. Bet vėliama tos uodus sunku užknist. Bet jie paskui, žinau, vis tiek, kai galvoja, jo, panačiai. Jie, paskui kaip grįžta. Dabar ką mes čia darom? Jis nevoja. Ne, nu gal reikia ką nors dar atsipušti. Nu, ne, ne. Jau kauk, jis tikrai mėgos plaukė. Nu, aš čia snaukų nevau. Ta mergina. Ek, jinai kontroliuoja. Ten važiavo moterų komandą. Aš tu dar leido žaisti. Šiaip važiavo lentės. Ne, siūlau. Nu, kas tu čia toks aktyvus? Vat paskui visą naštį ir blakutės. Nesąmonė. Taip pas papūtė, nori taikyti. Ne, nu ir kur šiek į labą namą. O, čia jūs suriekamas. Mušarį savo. Bobutė yra pradėjo. Kaip Algi sakė, kad čia vėjas prapūsti viskas. Bet ir prapūtė. Nu, kai ne prapūtė, gal, nu, pizdukas. Eli. Žodžiuolėsit prie manęs už šeštą. Aš ne, ne, moterų aš nemyliu. Moterų aš nemyliu. Ne žiniasklaidai. A ką tu gintai ten pasidarei, kad tai... Pas tik užlipai ir ką? Ant kelbos. Balkų reikia nudėti,
tas plovimo rezultatas. Tiesiai taip pat aistyta. Čia dar būna, kad nesuvalgom. Kas gali? Dar ketvir. Pagalimas geras, kad būtų. O taip. Idėjos svarbu. Dar ne visai. Protas, dar va ir dešinę lyguosim. Svarbumas, proto, minties, gilumas ir visa kita čia. Kas nors gal turėjo šakutę metalinę. Metalinę šakutę turėtų. Eiliuką, būtų reikia padauti. Eiliuką reikia. Jo, tai yra tieš metalinę. Trūkstą. Tokia kietesnė, kad paskui nuėminė dešinė. Jūti skirti. Labai fain. Bet dabar keps visos, kur mes. A, paskui paimti kitus nors. Ne visada išlei gaunasi. Bet viskas sklandžiai vyko. Nu, kas rodo kelią šiltame ieško. Danielis jau sakė, bus pravadyrius. Tai čia greitai, va tas iš kišulys. O, ten tai dizeliniai dūmai varo tik tai. Mums nėra ko kankyti. Aš čia baltai ešė, toks tai purnas griovys be vandens. Tu purvinas griovys. Kiek gal ten kur nors? Aš va čia bautai. Tegu žvalgas. Mes teisybę sakėm. A tai šiltnami? Šiltnamis yra. Bet iš tokios tai matosi. Aš tai nu va. Va, taip jau reikėtų benzopiuklo. Bandysim, kaip sakoma, sausumos keliu. Pagalius ir pagalio, tai ne jos. Žiūrių laikau su tavo. Ne, ne, pralysim. Nebus kaip kovis. Čia paprasta. Reiškia, aš...
Viską darykit juokingai. Filmuojam. Nepanikuok. Kas nors apsiverskit. Taigi filmuojam. Tai nebus įdomu, kai nenukris. Galėsit verstis. Tai turėsiu aš versti, bet Tadas atgal nenufilmuot. Ten užkliu, atsargiai iš. O, tvarkoj dabar, gerai. Lopetėlė gera. Gerai, ne? Paimk kas savo, savo ten kur nors. Ne, tu susiranka, jau kas nuvalgom pusę. Negaliu niekur lipti. Užsukta, tikėsiu. Ką jau? Nėra čia. Hakinas. Jūs ten atvysim į batus. Mano. Alus lieka. Rašmiškai, tau kieno čia alus. Mano lieka. O tik lieka. Skilių neturiu. O tik privalumas jau. Pala, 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 čia pasirūkot. Gerai, visai vintenas įlipsi. Ten paduot. Tadai, užfiksuok. Mano valtis be skilės. Man alų reikia padavinėti kitiems. O, šokti vandenį. Gerai, pala. Ну, кам тогда сразу? Не помочь. Не рачи, а не помочь. Не рачи, а не помочь. Не рачи, а не помочь. Я без вальдин, но не помогитесь. Не доедешь. Нормально. Вальдин, вот столба. Касса, эй! Касса, кое-то. Касса, кое-то. Я тоже на реалитет, я пасы пойду. Ну, ну, экшак, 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 кур ты бегай. Сесть ты курс. О, я... О, что уж погоди, ты покушай. Ой, шлапец, ты мать, я бусы дам. Ну, бежки уж пока ли поднял, как потрапсу. Lauk, aš prisitrauksiu. Gerai, dabar tėtis. Laikausi. Laikomės, gerai, pasimsim. Nereik tavo faksą. Faksą turės. Taduka, kaip jūs sulipat? Mes užkūrėm. Kaipovai, įlipo. Pasileid dar. Leisk šorų, tik ir to Vėl per dišką. Ne, biškai, susimušė.
atgal. Algis pozuoja. Pozuoja. Ane, Algi? Per aukštą atlošimas per aukštas, ar tai atsilošti gerai? Į priekį kojas prie žmonos kiškit ar atsilošti. Nu ir ko čia prie žmonos kojom eit? Palaukis, vieną atgal. Ir tilps gražiai. Dabar įtrauk, tilpą turi. Ramiai. Lip, lip, jau? Dabar tu prisilaikyk, nes aš pasileisti galiu, bet aš jau neutraukiu. Alaus nepalikit, alaus nepalikit. Nusilmavom! Taip, kad dar galit kas nors skristi, jei norit tam žvaigždė. Ką padarėjai? Kam? Ką padarėjai? Ką? Gerti trauką. Gerai. Trauką. Išbandyta jau. Čia net lytos. Kažkaip tą reikia. Čia čiuožia kaip ant vagalūro. Kažkaip ant teplo. Oi, jaučiu, kaip sakant, tą gaivinančią purvo poveikį. Žemės jėga visą purvų. Palaikysiu, kad mūsų jūsų. Sėsite ant krašto. Apsiprausite. Na. Paskui. Na. Na, atvaro. Katerius. Aš čia yra. Nu, Danielio žiūrė, kaip paėmė, kaip ruonis. Prie trojo bandė. Gintai. Danielio nesistengė ir nesiteko. Ką? Prie trojo nesistengė ir nesiteko. Nesiteko. Labai, labai dėlės ravės, žinai, aš sulaikiau. Ir pats rekordų nesiekite.
може лето, може лето. Я шутки, так? Ну, шампуна, рейка сало тобі. Шампуна, рейка сало пошли. О, блядь, попалав! Басуть його на люку! What the fuck? Це ти я. Iš gyvenimo, iš bandymai, žinai, kur nuleidžia partizanų kubino. Kaip sakoma, iki ūsų. Aš buvau už vis palikęs batą, įsivaizduoju ant tos šaknies kažkur tai. Kas čia pasakai, kur čia pirmas buvo? Jo, klausykit, blamba, kas čia pas užvedė? Laukas ir sėsnė, šitai labai gilu. Jo, blamba, kas čia pirmi zarazos, kurie čia tai... Ką nebuvo geresnių kelių, jo, pana! Užknisų! Benas ateina. Tik tais nelip man va čia ant kojų, gerai? Ką nori tą daryti? Viskas ramiai. O, sės galima? Sės galima kojytės. O, guldės žiūrės, ne guldės. Toli. Nu čia visą masę būtų vienelį. Aš žiūrėjau, kad šiek tiek jau prasidėjo žiūrėti. Thank you.
kariai guldėna. Tai su šamu gali prišaudyti, žinai, nerealiai daug. Ką, galim, nežinom. Nu, bet bandyti reikia. Galima bandyti. Oro bandyti. Čia oras, tai toks labai gražus. Tai užtraukia, riebė traukia. Pas čia tai va, žuvytės turėtų įsitėti. Raštelis parašytas. Ką? Kad raštelis parašytas. Norim tam įvėjoti, prašom įkreipti tokį ir tokį adresų. Kur? Šaukštas ir dvi lėkštės. Gerai, aš jau sukaitau, nusirengiu, jau prieš mane filmuoju. Oi, gerai bus, oi, gerai bus. Grybų ten, man atrodo, dievas, kokių grybų. Tarp kitko, net ir iš apelsinų šūdės gaunasi. Jeigu prasekt. O iš ko nesigauna? Daug žinai, iš ko nesigauna? Jo, jeigu prasekt labai, taip sakant, įdėmė, tai šūdas iš visko gaunasi. Gal tris, ar dar? Ne, ne, viską darom. Kaip ten dagėjo? Tris kasas per radiją. O kiek jie nesakė, kiek jie numes reikia? Taip, nes. O kitai čia šūdas gausi? Bet, kaip sakant, duodė apie save žinot. O kiek jam ten skaneriuką skaitų parašyti? Kaip turiu 50 skaneriuką, už kiek mes perkam, už 380, ne? Ką čia knysas smegenis, sako, jie mums dar techninių pasų nesidarbino pernai metų. Sako, kiek čia mums už tai. Techninių pasų. Gerai, argi gerai pamaišyti. Tai gerai, tai paslapčių neturi. Jai primena kalėjimą, kurį filmę matė. Jo, kur ateina. Iš kurgi mergaitė gali žinot kalėjimą? Nu, žinau, gal ne ten šeštadienį sekmadienį tik tai išleidžia mane. Čia tu savo? Ne, tau savo. Ai, o vienas... O kiti nu. Beveik spėjau. Susipakuosim galutinai. Pasakyti, dar interviu duos gintas, jei kas, ane? Tada pasimuoti. Taip dar, prašom. Užstrigęs priekį. Atgal. Va tenai, kuo daugiau. Dabar tu esi prie. Dabar mūsų. Priekis, užstrigęs, na jis dabar tu šėlėms. Va jo. Pradėjom. O čia užimta, net negali praplaukti. Ne, ne, čia vienam šone pralenda, jie čia blogai kišu. Tai čia žemiau, kaip malka per skrytą. Gerai.
ką? Jie šiek tiek pralindo. O kam, reiškia, mes tai nesunkiai. Ar jūs pasilenkė lindą? Apsivertę? Per viršų nešt. Mes apsivertėme. Kas čia tokią komandą davė per viršų nešt? Nu. Yes. Paklausėm. Vietinių gyventojų. Krūvoje smagiau. Ir vėl prisėmė batus. Mes vargstam trečią dieną. Tėbra, tik jums vieninteliam pasakysiu. Kitą kartą, kai plauksit, na čia va vastoji palapinė drabužiai kabo. Žinokit, kad tai imitacija. Oi, raudė. Žuvies imitacija. Irgi tipo, žuvies yra. Įrundu, žinokit, po bulbę. Ką? Padariau porą tarp. Daug nešiotis jau teko, ne daug nežiūrėti. Nu, jūs tikrai reikėtės dėmes su lėmenė, kad yra pasakė. Tai pagalvojai, kad bus jums. Kokia gerai. Rūbų, kokia gerai iškelė, jeigu paskui atvažiuoju kokią dinį rūbų. Jo imitacija. Pasižymė. Aštų mes, kaip matote, be purslų. Kaip elektronukį. Tai pala, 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 pala. O kur tie skeptikai čia varo taip? Aš įsivaizduoju, Danieliu, kad tu norėtum nuo tų linkėjimų būt girtas kaip keulė. Kitą dieną, kad galvą skaudėtų. Ne, čia tokie geri, geri, nekenkvingi linkėjimai, kurių kitą dieną net nepajausiu.
Atrodo gerai, apie 80. Bet dabar, pradėjau kilti. Tai padai, bliamai, neleis šalčių. Uždaryk. Kai 80 ramiai galima... Dabar malko reikia žiūrėti, kaip čia. Čia yra visualizuota sistema ir... Bet žiūrėk, čia dar iešmų trūksta, o dar šašlykui nesibaigia. Nesibaigia. Šašlykai vis dar nesibaigia. Tai žinok, čia mes priėsim. Oi, Danieliu, kaip sakant. Viskas kol kas padėl. Pažiūrėjau, kad tai šias plodas gal užmiršo. Nerijau. Tik nežiūrėk į termometrą. Termometrą žiūri, tai iškart pradeda grybą pjauti. Turbūt termometras jau škalina tenai, žinai, jau netilpo. Jais meluoja, turbūt tenai termometras, aš taip suprantu. Ten liktai kaista. Kur siūliau, sako, va tas tai blogas, sako, 5 numerė. O jėzau. Sako, tas tai buvo blogas, šitą, sako, geras. Ne, aš jį kau gerai, tai aš galiu jau dėti. Ne, man, Danieliau. Kanalas visi neliks. Aš pirmai nepasakiau. Ką tik nuėrė užėjai? Ten per daug žmonių. Palauk, kai pasiskirti. Jau, reikia pasiskirti griežtai po penkį. Jau, ten jau šiek tiek spūstis gaunasi. Arba atsisės kampu kitylį ir lauk, ladžiu. Ką? Visai nešaldau. Ne, vanduo nešaldau. Ką tu kalbėjai? Tai upė. Čia upė šalta, vanduo tai ne. Arbatos ir citrinus. Viską, įskėpina citrinų medis. O, čia tai mes. Man yra visi augo į citrinų medį. Čia ekstra. Čia ekstra praplovė. Dezinfekavo. Bet ta griežlė kaip varo. Mes neskubam. Mes irgi niekur neskubam. Du žingsniai priekį vienas. Hop, hop. Eisena tokia. Nu, šypsomės, šypsomės. Tokia girtų veido šypsa. Nu, taisom tokius blaivius veidus. Tai žinai, kas išeina. Gali graudus toksai žvilgsnis atrodyti. Pats gudrus, žiūriu. Išstumė Algį tave, ne? Jo, sako. Nereikalingas. O, nu, bet gerai, jau šyla pirtis gerai. Aš tokia. Bet iš jau laiškai.
garas į žvaigždę. Per malkų. Vandens užsipilkit. Reikia malkų. Bet neįdomu šitą. Taigi tu srovinis tikresnį. Ir išplaukė jinai į ištakas. Tadu, kai tu dar nemiegi, aš jau tikėjausi, kad viena šviečia, kitas švyturys. Jungia šviesas, elektrikas pamatyti. O, gali vėjas. Augustė, biškiai nusisuk, būk gerai, žinok, čia mes stojau. Duosit vaizduo, ne? Teisingai.